Sveiki, čia laida Alfa Taškas ir aš Aurelijus Bezekavičius. Šiandien turime specialią laidą, todėl kad rytoj, vasario 24-ąją, sueina lygiai 2 metai nuo Rusijos pradėto karo Ukrainoje. 2 metai, kai okupantai bando palaužti ukrainiečius, 2 metai, kai Ukraina yra sprogdinama ir naikinama, 2 metai, kai yra žudomi civiliai gyventojai. Tai yra 2 metai, kai trypčiojantis vakarai Vladimirui Putinui leidžia daryti bet ką, ką jis užsigeidžia daryti. Ir per visus šiuos 2 metus mes girdėjome įvairių ekspertų, įvairius vertinimus, bet šiandien laidoje aš noriu, kad savo patirtimis pasidalintų tie žmonės, kurie Ukrainą gina ne tik žodžiu, bet ir darbais. Tai yra tie žmonės, kurie veža į Ukrainą paramą, tai yra tie žmonės, kurie Ukrainoje kariauja. Ir šiandien laidoje mes išgirsime jų asmeninės patirtis. Šiandieną studijoje turime Ernestą Ruginį, tai yra Lietuvos savanoris kariaujantis Ukrainoje. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat Žilvinas Svitojus, visuomenininkas, taip pat Lietuvos savanoris Ukrainoje. 20 kartų važiavęs jau į Ukrainą nuo karo pradžios ir vežęs tenai paramą. Ar ne? Teisingai sakau. Daug maž. Sveiki. Tai gerai, pradėkime. Aš pats bandžiau prisiminti karo pradžią, tą pirmą dieną, kai paskelbėma, kad prasideda karas. Atsimenu, ryte atsibudau ir telefonas buvo pilnas tų vadinamų notificationų apie tai, kad karas prasidėjo. Atsimenu, turbūt savaitę, kokį iki tol kiekvieną naktį eidavai miegoti su tą mintimą, ar atsikels ir jau bus karas, ar nebus dar karo. Ernestai, jūs pats atsimenat tą momentą? Kokios mintys apėmė ir apskritai, kaip tai atrodė jūsų galvoje? Pradėsiu nuo to, kad kai prasidėjo karas Ukrainoje, aš dar tarnavau savo šaukimą kariuomenėje. Tai kai prasidėjo karas Ukrainoje, ta diena pasine buvo budėjimas. Tai realiai, kai prasidėjo kopa miegas ir pas mus jau prasidėjo naktinis budėjimas, aš visą naktį stovėjau prie tumbos ir žiūrėjau tiesiog į telefoną, ar man paskambins šiandien naktį ar ne. Tai realiai tai buvo truputėlį baisu. Bet nežinojot, ar ne, ko laukti, ta prasme? Taip, o nežinai, kas toliau bus. Jeigu jie atakavo Ukrainą, tai gal ir mus jau atakos. Visko galėjo būti, visi variantai. Žilvinai, kaip jūsų atveju atsimenat tą pačią pirmą, patį rytą, tą naktį, pradžią? Taip, laukiau iš tikrųjų, kada rusai tai pradės, nors visada buvo viduj neigimas, tai negali vykti, nes tiesiog kažkoks absurdas. Ir bandžiau save įtikinti, kad nebus čia tik tai bandymas eilinį kartą kažką pagazinti. Bet kai prasidėjo, tai tiesiog kelias dienas buvo tokia letarginė būsena, nes aš nuo 14 metų pats kovoju prieš rusų propagandą vakaruose ir stebėjau visus tos požymius, ką jie bando daryti ir daro iki šiol. Ir jų kėslai galų galiai išsipildė, tai buvo labai nemalonus ir toks tos dienos yra pirmos kelios tiesiog išnykė ir labai, labai slogi psichologinė atmosfera. Bet jūs sakot, vat, vis bandėt galvoti, neigti, kad čia taip gali įvykti. Ar čia ir nėra problema, kad mes visi turbūt, arba didžioji dalis mūsų taip galvojome, ar ne? Tarsi bandydami nuveikti tai, kas panašu, kad buvo neišvengiama. Mūsų taip turbūt psichologija, instinktai veikia, kad mes negalim sakyti, kad vat jums nukris meteoritas, nes tiesiog tokios mintys jos nėra mums, kaip sakyti, nėra instrukcijų tokių, kad tiesiog kiekvieną kartą mąstyti apie blogiausią, nes tiesiog neišgyventume galbūt kaip rušis. Bet čia labiau kalbu apie tai, kad racionalus protas kaunasi pastoja su instinktais, kurie sako, kad ne, to negali būti, bet tu pats galvodamas kaip protingas žmogus, tu matai požymius, žinai, kas vyksta, kas buvo daroma, kad karas jau prasidėjęs nuo 14 metų ir girdi kitus protingus žmonės, tai sakant, kitus neprotingus žmonės, sakant priešingai. Ir tu racionaliai suvoki, kad tai yra neišvengiama. Bet instinktyviai, emocijų prasme, tai vis tiek vyksta pasipriešinimas vidai. Ernestai, kada jūs jau aplankė tą mintis, kad reikia važiuoti į Ukrainą, reikia tenai padėti, reikia kariauti, reikia ginti Ukrainos laisvę ir tuo pačiu turbūt ir mūsų laisvę? Mintis tai užgimė dar Lietuvos kariuomenėje, kai tarnavau. Supratau, kad po šaukimo vis tiek važiuosiu, nes ta idėja uždegė, ta prasme, kad reikia kariauti, nes aš supratau, jeigu
Ukraina ten pralaimės, tai jie ateis pas mus. Tai nėra skirtumo, aš dabar kariausiu Ukrainą arba kariausiu Lietuvai. O tai jūsų šaukimas, kada jisai pasibaigė? Čia buvo kovo 28. 22 metų? Taip. Ir jūs jau tada turėjote tą mintį, kad reikia taip, važiuoti. Taip. Bet žiūrėkit, aš visą laiką irgi bandau vat, iš tos psichologinės pusės suprasti. Vienas dalykas yra turbūt, kai gimsta ta mintis ir tas noras, kad reikia važiuoti, reikia ginti, reikia kovoti, ar ne? Bet kitas dalykas yra, jums yra 23 metai, jeigu neklystu. Taip. Kaip psichologiškai pasiruošti ir galiausiai kaip iš tikrųjų tą padaryti? Atsisveikinti su draugais, su artimaisiais, susikrauti daiktus ir neturint realios karinės kovinės patirties išvažiuoti? Viskas reikia daryti šaltų protų. Ta prasme, ramiai savo atsisėdai, viską gerai pagalvoji, su šaltų protų ir išvažiuoji. Nereikia daryti ten emocijų, ten, ta prasme, kad va, atėjo idėja iš karto jie realizuoti. Reikia viską apgalvoti. Aš žinojau, kur aš važiuoju, žinojau, kad ten aš galiu žūti. Aš žinojau, kad ten bus baisius dalykai. Ta prasme, realiai, kai atvažiuoju į karą, pas tai tokios rožinės mintis, kai atrodo karas. Bet visos tavo rožinės mintis tiesiog pasibaigė po pirmo apšaudimo, po pirmos minos. Prisimenat tą pirmą apšaudimą? Taip, taip. Koks jis buvo? Baisus. Mes buvom apšaudyti iš minosvaidžio. Nu, ta prasme, kai tu išgirdi kažkokį ten sprogimą ir tu tokį ore girdi ir supratai, kad tai tave kažkas skrenda, tu toks pas tave kažkoks stresas, tu nesupratai, kas vyksta. Va, ir po to sprogimas. Bet po to, po kitų jo apšaudimų, tu jau supratai, kaip viskas veikia ir tau jau netaip baisu. Nes tu žinai, kaip veikia visas procesas. Tai ar jūs norit pasakyti, kad per kažkiek tai laiko yra priprantama ta prasme prie to? Čia yra kovinė patirtis. Ta prasme, tu jau žinai, kaip apšaudama kažkokia ten minosvaidys, ten artilerija, haubicos, ta prasme, kaip tave apšauda. Tu jau žinai, kad tave ten ne iš automato, į tave šaudo iš kulkosvaidžio. Viskas prie to priprantam. Ir tu jau žinai, kaip veikti tuo momentu. Kuris padini tavo išgyvenimą, kaip sakoma, procentą. Bet tas pripratimas, ar nereiškia tuo pačiu ir šiokio tokio atsipalaidavimo? Nes man atrodo, šiaip, jeigu pavyzdžiui, sakykime, čia aišku, negalima su karu lyginti, bet jeigu tokiose gyvenimiškose situacijose, tie dalykai, prie kurių tu pripranti, tu dažnai pradedi tose vietose atsipalaiduoti ir kartais net ir klaidas padarai. Ne, karas tai ne ta vieta, kur galima atsipalaiduoti. Ta prasme, tavo kūnas pripranta, tavo psichika pripranta, bet kai tu išeisi iš tos būsenos, tavo organizmas vis tiek pasiprasidės kažkoks šokas ir stresas. Nes tavo kūnas ir psichika da priprato prie to. Nu, nes, pavyzdžiui, irgi būtų tokie niuansai, kaip mes po 2 mėnesius nekariavom ir viskas, organizmas tavo ir psichika pradeda atsipalaiduoti ir pas ją prasideda stresas. Nes tavo organizmas pastovi laukia to apšaudimo, judesio, kur reikia kažką greitai daryti, o tu to nedarai. Gerai, apie gyvenimą fronte mes dar pakalbėsime. Žilvinai, jūs, kaip ir sakiau, nuo karo pradžios 20 kartų važiavote į Ukrainą, paskutinį kartą prieš 1,5 savaitės ar nesugrįžot. Galit prisiminti, koks vat, buvo skirtumas tarp to, ką jūs pamatėte, kai jūs pirmą kartą išvažiavote prieš 2 metus ar ne, ir kai jūs išvažiavote ir sugrįžote dabar, tai yra prieš tos 1,5 savaitės. Kokius didžiausius skirtumus jūs matote tenai viduje Ukrainos? Didžiausius skirtumus, tai galbūt vienas iš svarbesnių netgi, gal ne tiek didžiausias, bet svarbiausias tai, kad pirmiausia mus priiminėjo kaip, tarkim, kertant sieną Ukrainos, mus priiminėjo kaip kažkokius tai brolius, draugus ten ir taip toliau. Ir mes ten galėjom tiesiog važiuoti, mum praleisdavo ir Lenkai taip pat elgėsi, ir ukrainiečiai. Tiesiog atvažiuoja, mato iš akių, kad tu ten neveži kažko tai blogo, pas tai ten prikrauta, pradžioje tai, nežinau, ir bulvės žmonės bandė aukoti, žodžiu, tai buvo toks chaosas. Tai mato, kad pas tai prikrauta įvairiausių daiktų, ten batai, drabužiai, kažkokie šiaip reikalingi daiktai, tai praleidžia. Nei deklaracijų, nei tikrinimo, nieko. Dabar priėjom prie to momento, kad jeigu ten, tarkim, dokumente trūksta vienos eilutės, net neisminės, o yra visi parašai ir ten taip toliau, tu gali prasidėti vos ne visą parą.
Tai rodo, kad vėlgi tas lengvabūdiškas elgesys, kuo galbūt bandytų kažkas kaltinti dabar Ukrainą, jie dirba iš tikrųjų ir su korupcija ir taip toliau. Ir tai galbūt vienas iš tokių skirtumų, kuriuos aš norėčiau pabrėžti, kad pas juos nėra to blogio, kokį bandytų visam pasauliu dabar aiškinti tą patį Rusijos propagandą. Ir tai, kad Ukraina pakilo korupcijos reitinguose aukščiau, sakykim, taip, į teigiamesnės vietas, o Rusija kaip tik nukrito. Tai vat šitie dalykai. Kitas momentas, kad pasikeitė galbūt žmonių, tų pačių karių, pas kuriuos važiuoju, toks psichologinis galbūt stovis. Nesakau, kad jie prarado kažkokią motivaciją, bet jie tiesiog tapo tokie labiau akmeniniai, kaip aš sakau. Tai bejausmiai. Geriausias, ne tai, kad bejausmiai, bet labiau rezervuoti tokie. Ir pradžioj, kai dar vyko tos greitos operacijos saliginai, ir ten nuo Kijevo juos išvyjo, ir ten taip toliau, ir taip toliau, tai buvo dar tokio lengvumo kažkokio. Dabar yra toks pojūtis sunkus, kad jie jau turi stovėti kaip siena. Ir vat, tai ne vienas toksai, mes ten važinėjom esam buvę nuo Bachmuto iki Chersono per visą Pafrontę pas karius. Ir dauguma tokie yra. Ką vat norėčiau paantrinti Ernestui dėl karių, tai vat vienas karys fizioterapeutas, kuris padeda atsigauti, sakykim, po ten traumų visokių ir taip toliau. Čia lietuvis, ukrainietis? Ne, ukrainietis. Ir jisai sako, žiūrėk, sako, aš nesu matęs labiau sukaustytų raumenų pa žmonės, kai darau jiem ten tuos masažus, negu kariai. Jie grįžta tokie kaip mediniai, absoliučiai. Kiekvienas raumuo yra įsitempęs, susitraukęs. Ir sako, ne vienas civilis nebūna toksai kaip jie. Tai vat irgi parodo, kiek psichologija veikia patį organizmą ir koks tu ilgainiui tampi, kiek tavo paskui į tai nekreipiant dėmesio galbūt ir sveikatos problemų ir taip toliau kyla, nekalbant apie posttrauminius visus sindromus, tai čia net atskira kalba. Tai apie tai irgi pakalbėsim. Ernestai, jūs, pavyzdžiui, tuos fiziologinius pokyčius savo kūne organizme jaučiat? Konkrečiai fiziologinius, apie psichologinių prieisim dar. Ta prasme, jeigu gerai tai pakariauti ten mėnesio ant sektorius, realiai po to reikia važiuoti į masažo kursus, realiai reikia praeiti, nes nugaro nuo svorio tiesiog akmeninė. Ta prasme, aš porą kartų jau kursus, ta prasme, tų masažų, man tiesiog masažysis sako, pas tai tiesiog užpazmuotas raumo, aš jį masažuoju, jis atgal užpazmuojasi, ta prasme, jis man papasakoja, ta prasme, raumenys irgi, ta prasme, va, tu, kai jauti stresą per apšaudimą, tu susispaudi raumenys ir jie po to neatsispaudo. Jie, ta prasme, va, toj būsinoj, koviniai. O kiek laiko, pavyzdžiui, gali trūkti toksai apšaudimas? Nors ir visą parą. Be sustojimo? Žiūrėkit, jeigu gali būti tiesiog paprastas apšaudimas, kai ten reikia 2-3 minus ten per valandą iššaudyti. Čia tiesiog paprastas apšaudimas, kad pasme, tu ramiai nepasidėtum ir viskas. Mes irgi taip darom. Bet jeigu tavo pozicija jau, ta prasme, yra stipriai gan apšaudoma, ne pirmą, ne antrą, ne trečią valandą, tai reiškia tik vienas. Tave eis atakuoti. Nes prieš šturmo veiksmus visada yra artilerijos ir minosvaidžių stipras apšaudimas. Nes vis tiek, nuo apšaudimo gali gauti kontuziją, ten kažkas gali irgi su skeveldrom susižeisti, bunkerį galima susprogdinti, nėra kur bus apsaugoti, viskas. Paaiškinkit žiūrovams, kas yra kontuzija ir aš, kaip suprantu, jūs ne vieną turėjo. Taip, tai kas yra kontuzija? Va, atskrinda, pavyzdžiui, mina, vyksta sprogimas ir yra sprogimo banga. Kai sprogimo banga pataiko į tave, per galvą tu gauni kaip smegenų sutrikimą. Va, čia tas pats, kaip pavyzdžiui, jūs dabar nukrisit ant galvos, jūs irgi gausit kontuziją. Galit gauti, ta prasme. Va. Jeigu šiaip paplamai aprašyti, kas yra kontuzija, tai realiai praeidi kažkur ten debesis, tiesiog skraidyti, kažkokį laiką nesupranti. Pirmas tokias kaip simptomo kontuzijos, tu nori vemti. Tu vemi, tu nesupranti, kas vyksta,
tau, ir tu, tau, man maždaug vat, realiai reikėdavo pusvalandį valandą, kad truputėlį atsistatyti. Kiek jūs turėjote? Trys. Tris kartus? Taip. Tai konkrečiai nuo kažkokių tai sprogimų? Taip. O tai ką tokiu atveju, tai vat jūs sakot, sakykime, pusvalandį ar valandą jūs, jūs kažkur tai ar ne skraidot, nelabai suprantat, kas vyksta ar ne, kur jūs esat tada tuo metu? Aš tiesiog jau instinktyviai kažką bandau daryti, bet dažniausiai yra mano ginklo broliai, jis tau tiesiog, ta prasme, kai žmogus gauna kontuziją, jam ta prasme nereikia, jam reikia prie jo ateiti, prireikti, sakyti, ką daryti. Nes, pavyzdžiui, pas mane irgi būdavo tokios situacijos, kai mano ginklas brolis gaudavo kontuziją, jis iš vis nesuprasdavo, kur jis. Tu tiesiog paimi jį už ranką ir veidi, sakai, einam ten, sakai jam, gulk, sėsk, viskas. Esat dar kaip nors buvęs sužeistas? Taip, pas mane skeveldras galvoje. Kas tuo metu vyksta? Ta prasme, skeveldras pataiko jum į galvą, ar ne? Kas, va kas čia buvo trečia kontuzija. Po to mane kaip evakuavo, ta prasme, aš jau buvau ligoninė, man padarė rengeną ir surado skeveldras galvoje. Jūs net nežinojot, kad jos... Taip, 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 taip. Va. Ir aš pasakiau daktoriui, ką darom, tai pasakau, tai reikia pastebėti, nes ten daugiau kaip ir šrapnelis, labai mažas skeveldros. Ir ta prasme, jie neužėjo į kaulą, ačiū Dievui. Tai pasakė, tiesiog antibiotikų kursą praeisi, kad ten nepradėtų puliuoti ir viskas. O tai ką, jūs praeinat antibiotikų kursą ir grįžtat į frontą tada? Ne, ne. Reikia dar medkomisiją praeiti, kad medkomisiją pastatytų, ar tu gali kariauti toliau. O. Vėlgi, pas mus, pas svetim šalius, truputėlį kitaip sistema dirba. Mes, pas mus, viskas truputėlį lengviau. Ta prasme, mes, mums nereikia, mes nekaip, pavyzdžiui, kažkokias brigadas, ten turim rotacijos, ar dar kažką. Mes tiesiog, mums pasako, va, tai yra ten, nežinau, prie... Limano raudonojo kažkokio užduotys. Reikia nuvažiuoti, padaryti ir viskas. Atvažiuojam, padarom ir važiuojam į Kyivą, į pratybas, atsipalaiduoti ir viskas. Gerai, apie tai dar irgi pakalbėsim. Žilvinai, dar prie jūsų tos minties aš noriu sugrįžti tarp tų skirtumų prieš dviejus metus ir dabar. Tai ar aš gerai suprantu, kad pačioj pradžioj buvo daugiau tokio chaoso iš Ukrainos pusės, dabar jie labiau žino, ką, kaip ir kada reikia daryti? Taip, be jokios abejonės. Kiek tai jiem padeda dabar kare? Tai, kaip čia pasakyti, kaip padeda, tai jeigu jie būtų, sakykim taip, to chaoso nesuvaldę pačioje pradžioje, tai jie nebūtų nei išlaisvinę teritorijų, nei dabar galėtų normaliai gintis. Bet tai čia vat ir yra visas tas, sakykim, karybos menas, nes tai ne mokslas. Kad gebėjimas bendrauti su žmonėm, susidėlioti santykius, motivuoti tuos, kurie demotivuoti, atstatyti atgal, va, tie patys patarimai, va, ką Ernestas sako, dėl, kaip elgti su kontūzitais ir taip toliau, ir taip toliau. Visa tai yra tokios struktūros dalis ir visos jos turi veikti. Pas jos... Aš truputėlį pertrauksiu, jūs sakot, va, pavyzdžiui, demotivuoti, ar ne? Kas gali demotivuoti, kad, sakykim, va, tu sužeistas esi, ar kokios priežastys? Tai net nereikia to. Dažnai karius demotivuoja silpnesnius, va, pirmas apšaudimas. Jie gali sakyti, viskas, aš apšaudė gerokai ir jis gali užsidaryti, įsigas tie, kad jisai sakys, viskas, aš niekur neisiu, nieko nedarysiu. Ir jį turi rotuoti, gražinti atgal, nes jisai kariaut galbūt ir negali. Tai vat, tai gali demotivuoti, bet kas gali demotivuoti? Iš tikrųjų, yra tokių baisių istorijų, kur, pavyzdžiui, virėjas nusprendžia, kad jisai nori irgi būti karys ir nusiveda jį į pozicijas, sako, va, tau yra kulkosvaidis, va, ten matai, tas taškas, ten yra jų blokpostas, šaudyk jį. Jis atsisėda, pradeda šaudyti, ten kažkas kažkur toli sproksta, čia prasideda rašistų polimas, čia ukrainiečiai puola, čia tie dviesi atėję pašaudyti, nežino, kas darosi. Toliau tenai kažkur tai vienas dalyvauja, kitas ten slepiasi ir taip toliau. Tada ukrainiečiai užima tas pozicijas ir tą patį blokpostą.
nueina pasižiūrėti ir tas vyrėjas pamato iš tikrųjų, kas ten vyko va, to sprogimo metu ir taip toliau. Mėsmalė turbūt. Jo, aš nenoriu tikrų detalių tenai sakyti, bet jis pamatęs kai kuriuos, sakykime, vat, tos, vat, kaip sakot, mėsmalė, jis nebegali nei miegoti, nei dirbti, nieko daryti ir jį turi iš karto demobilizuoti ir atsiunčia naujo vyrėjo, sako, o tai, bet sako, bet naujas vyrėjas geresnis pasitaikė, tai geriau gamina. Tai laimėjom, jo, sako, tai laimėjom. Bet, nu, vat, tokie, tokios, vat, daugybė tokių istorijų yra ir visos pas kiekvieną tą karijos yra skirtingos ir vėliau tie matyti baisumai, jie niekur nedingsta, juos reikia, kad kažkas padėtų išvalyti, gydyti ir taip toliau. Ir tai yra viena didžiausių problemų, apie kurią niekas dabar nekalba, nes dabar reikia nugalėti. Bet po karo tai bus vienas svarbesnių projektų, kuriuos dėl Ukrainos ateities galima padaryti. Ernestai, kadangi dar vat, apie tą pirmą apšaudimą ir Žilvinas užsiminė, yra su kuo palyginti tą baimės jausmą, kurį vat, karys patiria per pirmą apšaudimą? Su kažkokiu tai kitų jausmų iki to anksčiau patirtų įmanoma sulyginti? Neįmanoma, nes kai tu pirmą kartą pajauti apšaudimą, tu supranti, kad tai gali tave nužudyti. Su niuko gyvenimo tai negalima, nieko baisaus, pirmą kartą, kaip mane apšaudė, nieko nejaučiau, taip pasme. Tu nesupranti, pas tai tiesiog vidui tiesiog organizmas ten va, taip sukasi, tu nesupranti, kas vyksta. Va, tu apkasęs sėdi, tiesiog ten prie tos sienos apkasi. Korčiau ir viskas, ir laukia. Ar čia yra tas momentas, kada va, karys supranta, kad jisai iš tikrųjų atvyko į karą? Taip. Iki tol turbūt, ar ne, vis tiek, psichologija veikia truputėlį kitaip. Nu, tu manai, kad karas ten atrodo, kaip sakoma, iš tų žinių, ten video, ten rožinės fantazijos, kaip aš sakau, va, tai realiai, sakau, pirmą miną viską keičiu. Žilvinai, dar dėl paramos, vėlgi, Lietuvos žmonės, tikrai mes galim sakyti, kad aktyviai remia, ar ne, Ukrainą, gal kartais mažiau aktyviai, kartais daugiau aktyviai, bet iš esmės dviejus metus ta parama jį tęsiasi. Bet turbūt dauguma mūsų vis tiek, mes nematome na, fiziškai, kokia ta parama, kur jinai nukeliauja, kaip jinai panaudojama, kaip į tai patys ukrainiečiai reaguoja. Galit apie tai truputėlį papasakoti? Kodėl nematom? Sakykime taip, didesnė dalis tų fondų ar tų tiesiog aktyvistų, kurie ten važiuoja, jie rodo reportažus, daro... Bet aš tai ir turiu omeny, kad na, tai, ką mes matome, ar ne, socmedija, žinios, taip. Kažkokios naujienos, jūs vis tiek iš vidaus tą pajaučiate, kaip tas atrodo ir kokios taip, yra reakcijos. Taip. Galiu pasakyti, pavyzdžiui, vieną tokį, galbūt netgi du dalykus iš pačių ukrainiečių lūpų, sako... Pas mus dar tik tai pradėjo pirmi tankai važiuoti, o Lietuviai jau su karučiais mums paramą veža. Tai toksai vat, juokingas pasakymas. Kitas momentas, sako, realiai fronte pats savanoris nuo 14 metų kariavęs, Maidaną praėjęs ir pats kiekvieną savaitę važinėjai frontą, sako, daugiausia Ukrainoje būtent Lietuviai. Ir fronte veža, ir šiaip fondai, ir taip toliau, tai labiausiai matomi lietuviai. Lietuviško numeriais automobiliai, ir taip toliau. Tai va, tai vienas dalykas. Kitas momentas, kad ta pati parama, jos gal ne tiek, kad lietuviai pradėjo mažiau aukoti ar kažką, bet nėra vėl kažkokio tai intensyvumo emocinio, kad žmogus vėl užsimanytų tai daryti. Nes ilgą laiką dabar tas karas atrodo, kad jis ten stovi, jokių teritorinių nėra užkariavimų nei iš vienos, nei iš kitos pusės labai. Ir tiesiog viduje natūraliai įsijungia poilsio kažkoks režimas ir ten kas mėnesį aukojantys žmonės, jie galbūt vieną ar du mėnesius neaukojo. Dėl to tas kiekis ir yra sumažėjęs, bet šiaip tai nežinau kitos tautos, kuri turbūt tiek paukojus būtų.
Aš prieš kokį mėnesį turbūt su Alvydu Medalinsku, Ukrainoje dažnai būnančiu politologu, kalbėjau ir jisai labai taip vaizdžiai papasakojo, kad sako, net sakykime, 10 km nuo fronto, iš esmės dienomis tarsi ir vyksta normalus gyvenimas, bet vakarais žmonių veidai labai pasikeičia, nes žmonės paprasčiausiai nežino, ar jie ryte dar atsibus, ar neatsibus. Kokia jūsų patirtis yra iš bendravimo su ukrainiečiais tenai viduje? Ta prasme, kaip tas gyvenimas tenai vyksta? Pavyzdžiui, Slavenskas. Prieš po invazijos ten buvo likę gal 10 tūkstančių gyventojų. Visi evakavosi, pabėgo ir taip toliau. Dabar ten vėl apie 45-50 tūkstančių gyventojų gyvena ir važiuodamas pro tankų iš greuštus kelius, ten sugriautus namus ir taip toliau. Matai, kaip eina mama su mergaite į mokyklą ją veda, pavyzdžiui, ir taip toliau. Ir labai toks surrealizmas didžiulis, pavyzdžiui, vakarais važinėjai, žmonės vaikšto juodai apsirengę, neina šaly gatvės, kurių jau ten per 10 metų nėra, nes ten nėra už ko investuoti ir niekas ten neinvestuos, kol nepasibaigs visą tai. Bet čia aš kalbu apie tą pafrontę, kuri ten niekad nejudėjo, tuos jau kaimus, kurie tokie užkietėja ten šalia fronto. Tai žmonės vaikšto, nei kažkokių yra pas juos, nei nešioja atšvaitų, nei kažko. Ir va tas toks jausmas, kad tu važiuoji ne Ukrainoje, nes važiuojant per visą Ukrainą, tu labai daug pamatai besikeičiančių ir peizažo, ir keičiasi miestų, ir architektūra, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir atvažiuoji ir ten jau yra kažkokia ne Ukraina. Tai yra kažkoks truputį kitas pasaulis, viskuo. Ir tai irgi kažkaip negatyviai truputėlį veikia. O žmonės gyvena iš to tiesiog ką gali. Ten vaikam atvežė saldainių ir jie jau tiesiog krikštoje džiaugiasi, nes ten, va, tam kaime pas juos net parduotuvės nėra jau. Nes nėra žmonių, kurie galbūt galėtų išlaikyti tą parduotuvę. Tai va, nu, tokie atvirkštinis procesas, kaip va, pas mus 90-aisiais buvo suirutė ir mes ėjom kažkokį gerėjimo kelią į tuos 2000-uosius, Europos Sąjungą ir po truputį lipom karėmis, tai ten viskas tiesiog važiuoja žemyn. Nežinau, ar galėsit atsakyti, bet kadangi apie vaikus užsiminė, to kaip yra su vaikais, kurie, sakykim, dar nežinau, iki mokyklinio, pavyzdžiui, amžiaus yra, jie supranta, kas vyksta ir ar nežinau, ar patys tėvai, ta prasme, bandom jie paaiškinti, kas va dabar vyksta Ukrainoje? Aš manau, kad supranta ir yra nemažai ir dokumentinių filmų ir tam pačiam 20 dienų Mariupolėje rodomi tie vaikai. Bet man labiausiai įstrigo tokie pora reklamų, kurios mes reklamas esam įpratę, kad mums kažką rodo. Ten vat, pirk nealkoholinį alų arba ten skalbimo miltelius. Bet pavyzdžiui, Kyjeve, aš pats kaip iš tos srities, iš komunikacijos, iš marketingo, tai toks profesinis dalykas, pastebiu reklamas visas. Ir kai tu eini ir matai parašyta, išmok su vaiku kalbėti apie raketas, apie stresą sukeliamą, eik tenai, skaityk tą, arba kaip raminti vaiką, kai irgi toksai tiesiog klausimas ir ten paskui nuoroda, kai sirenos kaukia. Ir tu supranti, kokiam pasaulyje jie gyvena ir koks jisai skirtingas nuo mūsų. Ir ta karta, jie užaugs truputį kitokia ir negaliu pasakyti, kad tikrai bus geresnė. Nes tos negatyvios emocijos, kurias jie vaikystėje jaus, jos paveiks jų sąmonę visam gyvenimui. Ernestai, apie gyvenimą fronte pakalbėkime. Vėlgi, aš berods užvakar irgi kalbėjau su vienu Lietuvos savanoriu, kuris šiuo metu yra fronte, mes per messengerį susirašinėjom ir jisai sako, aš nežinau, kur aš būsiu už valandos, driskiai puola, čia viskas keičiasi, žodžiu, žaibo greičiu, ar ne? Tai
Kaip atrodo tas gyvenimas fronte? Nes man atrodo, kad mes čia Lietuvoje vėlgi nelabai suprantame, kas tenai vyksta. Nu vėlgi, frontas tai irgi toks pasaulio surrealizmo. Ten irgi savo niuansų labai daug yra. Nu kas yra frontas? Frontas tai kur šaudo yra ir žmonės miršta. Tuo prasme, tu, kai eini į užduotį, tu nežinai, kas bus toliau. Tau pastato užduotį, tai priklausi, nu, arba tai tau reikia šturmuoti, arba tai bus kaip paprasta pėstininkų užduotis, kur reikia, žinai, pozicijose pasidėti, ten dar, žinai, kažką pakasti, ten reikės ten su apkasą geriau padaryti, pozicijas aprengti, va. O tu nežinai, gal šiandien rusai tokie, o, tai gal šiandien paimsim tą poziciją ukrainiečių ir jie pradeda tave apšaudyti. Ta prasme, pasala, pavyzdžiui? Ne, nu, aš kaip sakau, ta prasme, aš šiandien išėjau į apkasus laikyti dvi paras pozicijas, ta prasme, mano šiandien rotacija. Ir rusai užsimanė, kad reikia tą poziciją paimti, kur aš sėdžiu. Ir viskas, jie tave pradeda apšaudyti ir tave pradeda atakuoti. O gali būti taip, kad vieną mėnesį šitoj pozicijai nieko nesikeis. Ta prasme, tu niekada nežinai, kas bus rytoj. Tu niekada nežinai, kas bus po savaitės. Kas bus po 15 minučių, kai tu eini į užduotį. Kai jau prasidėtų kažkokia situacija, tu pradedi jau nuo savo kavinės patirties dirbti ir daryti kažkokius sprendimus. Bet vis tiek, nu, ta prasme, sakykime, kad ir tas sėdėjimas, buvimas apkasose, ar ne, taigi nevyksta 24 valandas per parą. Jūs vis tiek turit miegoti, valgyti, pasilsėti. Kaip tai atrodo? Dažniausiai yra budėjimas, pavyzdžiui, ten 2 valandas pasidėti pozicijai, ten, pavyzdžiui, nuo kulkosvaidžio arba stebėjimo punktas. Va, po to irgi prasideda ta rotacija, kur ten, pavyzdžiui, tavo ginklas broliu pagal laiką, jo prasidėjo budėjimas. Tu eini į bunkerį, nusiimi nuo savęs ekipuotę, nu, prie savęs pasidėjai dėl viso pikto, jeigu kažkas pasidės greitai ant savęs. Va. Žinau, arbatos padarai, sausą davinį atidarai ten. Ką, pavyzdžiui, kažką saldaus su savimi, jeigu paėmė pavalgiai. Va. Ir tiesiog klausaisi, kas aplinkoje atrodo. Va. Irgi būni antracijos irgi sėdė, tam, pavyzdžiui. Va. A ką tai reiškia? Antracijos? Tai, pavyzdžiui, dronas atskrido, per raciją perduodė, ar mūsų, ne mūsų ten. A, jeigu ten kažkokie minai į mūsų pusę atskrido, irgi perduodė informaciją. Bet jūs sakote, jūs pusę metų po karo pradžios išvažiavot, ar ne? Grįžot kada? Šiuo mėnesiu 9 dieną. Tai realiai pusantrų metų jūs praleidote Ukrainoje, ar ne? Bet tai nereiškia, kad jūs visą laiką kariavote, ar ne? Kaip, kas yra tie pusantrų metų, ką jūs kaip vat, karys savanoris tenai darote pusantrų metų negrįždamas į Lietuvą? Nu žiūrėkite, jeigu aš neįsiu, pavyzdžiui, pafrontės zonai, nu, kaip mes sakome, sektorius, tai pas mus, ta prasme, ne fronto zonai, pas mus yra pratybos, teorijos, mes pastovi mokomės, pastovi savo įgūdžius kažkokius naujus gaunam ten, nuvažiuojame kažkokius ten kursus, ta prasme, nauja ginkluotė, mes pastovi mokomės, pastovi. Ta prasme, čia nėra taip, kaip karia, ta prasme, jeigu tu nekariauji, pas tave poilsis, negalima taip. Tu visada turi tobulėti, tobulėti, tobulėti ir mokytis. Kalbant apie poilsį, tame pačiame fronte, kai jūs sakot, vat, pavyzdžiui, einat į bunkerį, ar ne, taip. Jūs galite tai, ką, sakykime, tą poilsį, miegojimą, pavadinti tikrų miegų? Ar tai yra visą laiką, sakykime, kažkoks tai budėjimas? 50-50, nes realiai bunkerį tu gali nueiti miegoti, bet, pavyzdžiui, jeigu mūsų pozicijos pradės atakuoti, tai žinoma, reikia atsistoti ir laikyti, kaip sakoma, pozicijas. Nes jeigu pozicijas prarasi, gali atsitikti taip, kad kažkokią dieną tau reikės į tas pozicijas juos atmušti. O tai kiek laiko, pavyzdžiui, būna, kad jūs praleidžiate, sakykime, fronte, ar ne, ir po to ten, sakot, vat, važiuojate į Kijevą, ar dar kažkur? Labai skirtingai. Būna realiai ir savaitę būni sektoriui, būna ir mėnesį sektoriui. Va, bet dažniausiai būna realiai tai vienas mėnesis pakariauju, ten mėnesis su pusė pratybos, ten dar kažkas. Va. Jeigu gauni sužydimą, tai žinoma, tu ilgiau jūsi. Bet mėnesį, būnant sektoriuje, pastovioj įtampoj, strese ir nuovargyje,
Tai kaip surasti tų jėgų? Nu, ta prasme, po mėnesio, sakykim, vat, tokio ar ne, aš taip įsivaizduoju, kad žmogus, paprastas civilis žmogus, nu, jisai būtų absoliučiai be jėgų. Pafrontės zonai, pafrontės mieste, karas ten tapo norma. Bet karas negali būti norma. Irgi, pavyzdžiui, ten Kramatorskė, Slavenskė, Limanė, kai tu gyveni ten kažkur, kaip sakė, naktį eini magoti ir nežinai, ar tu ryte atsikelsi. Nes naktį ten prasidėjo kažkokį apšaudymą kažkur, ar tai atskrydo, arba tiesiog per tave raketą ir tu supatik, Jėzau Marija. Realiai, pafrontės zonai ten jau kitas pasaulis. Ten surrealizmas, ten žmonės, jie priprato prie to, prie apšaudimų, prie karinių mašinų irgi. Aš pafrontės zonai tiek lietuviškų mašinų su lietuviškais numeriais niekada nemačiau. Aš maniau, kad aš kažkur pas močiutę į kaimą nuvažiavau. Nu. Tai realiai irgi rodo, kaip lietuvių paramą duoda. Nes apie 50% mašinų su lietuviškais numeriais. Bet aš turiu omenyje, kaip jūs pats, nu, vat, mėnesį tenai būdamas, iš kur jūs pasisemėt jėgų, tiek fizinių, tiek psichologinių? Reikia daugiau žiūrėti kaip į darbą. Viskas, tu atvažiuoji į darbą. Bet žmonės eina, pavyzdžiui, į darbą, jie po to eina atostogauti, o čia tarsi vat, visą mėnesį nu, jūs negalite atsipalaiduoti, aš taip suprantu. Nu, kodėl? Dvi dienos pozicijos, dvi dienos tu pafrontėj. Per tas dvi dienas nueini į dušą, nuvažiuoju pavalgyti kažkur skaniai. O viskas. Kažkiek to streso nusiema, kažkiek jėgų galit atgauti. Taip, taip. Bet vėlgi, ta prasme, aš esu svetim šalis, ta prasme, mes dažniausiai irgi su svetim šalis tai dirbu, tai pas mus nėra tokio, kaip ten pas ukrainiečius, ta prasme, ten temperatūra pas te 40, ar ten stipriai susirgai ir vis tiek eini į poziciją. Pas mus truputėlį ant to lengviau. Ukrainiečiai, žodžiu, spjauna į visas ligas, į temperatūras. Ja, vadai. Ta prasme, į mūsų užsieniečius kitaip žiūri. Ta prasme, mes savanoriai. Mes visada turim pasirinkimą. Jeigu, pavyzdžiui, kažkam iš savanorių užsieniečių ten, pavyzdžiui, nu, viskas, jis pavargo kariauti, jis pasako ne, nutraukia kontraktą ir važiuoja ten namo. Ukrainietis taip negali padaryti, jis yra, pavyzdžiui, mobilizuotas arba ten PKT, kad tarnavo ir prasidėjo karas, viskas. Jis gali nutraukti kontraktą tai pagal sveikatos būseną. O žinant, kaip ten sveikatos būseną tikrina per met komisijas, tai pasako stovi, kalba, mato, tai gali toliau kariauti. O jis ten, pasme, per 2 metus ten sveikatą taip nusidružė, kad nu realiai jau geriau į kažkokį garnizoninę arba už nugario tarnybą nusiųst. Bet vėlgi, o kas karės už jį? Pradžioj karo, ten visi tokie, jo paimam ginklus, reikia kariauti, dabar jau nėra. Visi motivuoti su ambicijom, kurie darė kažkokį veiksmą, jų vis mažiau ir mažiau. O kodėl jų mažiau, tai manau jums pasakoti nereikia. Bet vat, aš ir vis tiek norėjau paklausti, nes nu, turbūt ir su tais pačiais ukrainiečių kariais bendraujat. Mes karo pradžioje, visa Lietuva tikrai žavėjosi ukrainiečių tvirtybę, jų atkaklumu, tai kaip jie atstovi, taip kaip jie kariauja. Bet 2 metus turbūt nu, negali tas pats tęsti. Žmonės vienai par kitaip ar palūšta, ar pavargsta. Kiek to yra dabar pas ukrainiečius? Aš nepasakyčiau, kad fronte kariai lūšta, aš pasakyčiau, jie pavargo. Jie realiai pavargo, nes būdavome atvažiuodavome ant sektorių, ten yra kažkokia vietinė brigada, kurį laiką, kažkokį kilometrą sektorius ir ten su jais pozicijos pabendrauja ir tokia. Tai mes jau metus čia be rotacijos sėdim, ta prasme. Kai paklausiau, kodėl nerotoja, tai nėra kam. Ir tai rodo, kad yra jau su žmonių resursų problemų su Ukrainai. Nes, pavyzdžiui, nu, Rusija neturi problemų su Ukrainai. Rusija gali prarasti tiek žmonių, kiek Ukrainai gyvena. Nes jiems nerūpi. Jiems nerūpi, taip. O Ukraina, ta prasme, aš sakau, vat, pradžioj karo buvo daug savanorių, kurie ėjo dabar jau ne taip. Netgi Ukrainai yra savanorių, kažkokias ten pajėgos batalionai. Jie irgi formuojasi iš savanorių, bet, pavyzdžiui, būna su užduotis, kai prarandama daug savanorių ir nėra iš ko, ta prasme, gauti naujo resursą. Nes brigatus tai surasti, mobilizuos kažką,
užformuos pulką, batalioną, brigadą ir gerai. Ta brigada nueis, ją ištaškys, kaip aš sakau, ir viskas. A savanorių pajėgose nėra tai. Pas mus irgi, kaip pas svetim šalis, mes neturim tiek daug resursų. Mūsų resursas yra svetim šaliai. Jeigu savanoris neatvažiuos iš kitos šalies pas mus, tai mums nėra iš ko paimti žmonių. Tai dėl to vat, ir kitas į mūsų požiūris. Nes daugelis iš mūsų, kurie atvažiavo į Ukrainą, jau turėjo kažkokį kovinę, ta prasme, apmokymą. Žilvinai, jūs sakėt, kad per tos 20 kartų, kai jūs važiavote į Ukrainą, esat buvęs ir per atstumą nuo apšaudimo. Per visus tos kartus, kai jūs buvote Ukrainoje, pas jūs šmėsteldavo galvoje mintis, kad jūs galite ir negrįžti? Taip. Kiek kartų tai buvo? Nežinau, bet yra toks vienas dalykas, kad važiuoju vykdyti misiją, koncentruojasi į kelią, į sekantį etapą, kur tu turi būti ir taip toliau. Nu, tai buvo tokiu atveju, bet jie labiau tokie, sakykime, sporadiški, nes vis dėlto mes nesirenkam važiuoti į apkasus ir ten fotografuotis, nes mano asmeniniu manimu tai truputį nepagarba tiem patiem kariam galbūt. Bet yra tokių variantų. Ne, tai žinoma, yra tas turizmas, jis egzistuoja ir jis yra neišvengiamas. Bet čia kiekvieno žmogaus pasirinkimas. Jeigu aš netvažiavau kariauti, ar nevykdau kažkokių svarbių dalykų, tai aš tenai tą apkasą ir neinu, nes tiesiog tai yra mano pagarbos gestas, bet aš nesmerkiu žmonių, kurie eina. Buvo tokiu atveju, kad ilgai nemiegojęs atsibundi nuo sprogimo, pasižiūri pro langą, o ten antra raketa pataiko į ten tą pastotę, kurią apšaudė greičiausiai. Užtraukiu užuolaidas ir eini miegoti, nes supranti, kad jei dabar užsistresuosi ir nemiegosi, tai dar važiuoti ten 1000 kilometrų nemiegojus yra galbūt pavojingiau negu čia tos raketos, kurios krenta. O tai ne pirma mintis yra slėptis kažkur tai? Tai dažniausiai slėpiesi. Tai vat, pavyzdžiui, naujus metus sutikau po žemenės Kijevą, tuo metu per parą apšaudė po 100 raketų paleido, tai sėdėjau po žemiuose, keli metrai po žemę, ir tiesiog po žemę net girdėjau, kaip pavojo numušinėjo tas raketas. Buvo tokių visokių atvejų, bet vėlgi tu kiekvieną kartą renkiesi arba rizikuoti, arba ne. O, tai jeigu, pavyzdžiui, kaip tas kartas apie tas raketas, kur prieš akis sprogojo, tai jeigu aš nebūčiau supratęs, kad aš nepailsėjęs būsiu savo pavojingesnis, nepriėmęs to vat, sprendimo, nepasvėręs jo, kas yra blogiau, tai aš galbūt ir būčiau ėjęs iškot, kur ten tos lėktuvės yra. Kita vertus, jeigu jau raketa pataikė kažkokį tai taikinį, nes tikrai ten neįgyvenamus namus jinai pataikė. Tai tikimybė vėlgi yra maža, kad dar kažkokia ten trečia atskris. Tai va tokios mintys greitai tau galvoja prabėga ir tu nusprendi, kad tu geriau eisi miegoti. Linko aš lenkiu klausdamas, kiek kartų jūs vat, pagalvojot, kad galite ir nebegrįžti. Ar jum vat, šitoje gyvenimo stadijoje, gal vadinkime taip, padėti Ukrainai kovoti yra svarbiau už jūsų paties gyvybę? Nežinau. Aš apie tai labai daug negalvoju, bet man tai yra svarbiau už darbą, iš kurio išėjau, už pinigus, už kai kuriuos draugus, kurie manęs nesupranta. Už daug ką yra svarbiau, šiuo momentu yra Ukrainos pergalė. Už gyvybę, jeigu aš manyčiau, kad mano gyvybė bus tokia svarbi, sakykime, tiek daug duos, kad, nežinau, ten išgelbės 10 žmonių, karių, tai kodėl ne, žinoma. Ir kiekvienas ten atvažiavimas į tos pačius visus Slavenskus ir taip toliau, jis kiekvieną kartą jau yra tam tikra padidinta rizika, ir, žinai, kad gali bet kas ten būti. Nu, tai gali į tanką stovinti, įvažiuoti ir užsimušti, ta prasme, tai, bet taip lygiai taip pat gali viskas įvykti ir civiliam gyvenime.
O šiuo metu tai, kas vyksta Ukrainoje, bene turbūt svarbiausias įvykis nuo antro pasaulinio karo pasaulyje. Tai jame nedalyvauti ir nedėti pastangų tam, kad sustabdyti tą karą, būtų, jeigu aš turiu galimybės, aš vėlgi nesakau, kad kiti žmonės visi tai turi absoliučiai daryti, nes yra vaikai, šeima, valstybė galų gale reikia išlaikyti. Ir kaip patys ukrainiečiai, kai kurie kariai sako, aš tai nepykstu, kad Kijeve žmonės linksminasi arba ten Odesai, o tai dėl ko mes kariaujam, kad jie negalėtų to daryti ar kad jie galėtų tai daryti. Tai vėlgi toksai dalykas. Ir manau, kad kiekvieno žmogaus savo gyvybės vertinimas yra turbūt vienodas, nes niekas mirti nenori, nei vienas karys nenori, bet visi pasirenka tą kelią, nes žino, kad galbūt kažkas yra svarbiau. Tai už jų, kaip ukrainiečiai sako, už jų nugaros yra jų namai, vaikai, ir jiem nėra kur trauktis. Ernestai, kaip jūs dažnai pagalvojat, kad galit negrįžti? Kiekvieną naują užduotį. Aš bandau įsivaizduoti, man labai sunku yra įsivaizduoti, suprasti turbūt net šitoje vietoje. Mes galime apsimesti, kad mes suprantam, bet ten nepabūję mes turbūt nesuprasim. Koks yra jausmas, vat, kiekvieną naują užduotį suprasti, kad iš tos užduoties tu gali nebesugrįžti? Nu, iš pirmo, kaip sakoma, kokia tavo pati baisiausia užduotis buvo, aš visada sakau pati naujausia. Nes tos užduotis, kurias tu prieėjai, tu jau po užduoties analizuoji jos ir per kitas užduotis, jeigu, pavyzdžiui, tokia pat situacija ar panašiai, tu jau dirbi taip pat. O ką aš jaučiu jausdamas, tai iš pirmo, aš jaučiu stresą irgi. Organizmas jaučia iš karto stresą ir adrenalinas. Niekur taip nepajausia adrenalino, kaip sakoma, adrenalino narkotika, kaip per kovinis. Kaip yra apšaudima ar kažkokius ten intensyvius veiksmus. Dabar yra puiki proga vat, pasakyti, jūs kaip tik šiuo metu naujas paramos rinkimo etapas yra, ar ne? Yra daug organizacijų, kurios renka paramą, jūs dabar irgi su broliais tą darote, galite plačiau papasakoti, mes po to, aišku, rekvizitus irgi uždėsime. Kam jūs renkate, ko trūksta, kaip yra su ta ekipuotė, kiek jūs jos praradę esate? Realiai tai ekipuoti kainuoja brangiai, gerą ekipuoti kainuoja brangiai. Ir realiai tai priklauso, an kiek intensyviai tu kariauji. Ta prasme, nu, pavyzdžiui, geros kelnės ten už 300 eurų taktinės metai kažkur laiko. Nu, 300 eurų irgi čia geriai pinigai. Va, a renku paramą aš savo ginklų broliams, nes irgi, ta prasme, mano skyrius, jeigu aš žinosiu, kad mano skyrius yra geriau aprūpintas, tai mūsų užduočių efektyvumų ir veiksmai bus efektyvi. Tai prasme, mes galėsim geriau ir kokybiškiau vykdyti savo užduotis. Ir mūsų tikimybė, kad mes būsim sužeisti arba nedaug dėvę žūsim, yra mažesnė rizika. Tai prasme, tai irgi, prasme, su manim susiekia šitie volontieriai, tai prasme, iš praeities žvalgai, lock and loaded ir getbacks. Su manim susiteikė Linas Jekaitis, prasme, jis pasakė, ar reikalinga parama, aš pasakiau taip, tai priėmiau, ta prasme, jo paramą, jis mane suvedė su praeities žvalgu, ir dabar mes renkam paramą. Tai ten šalmai, žygio ekipuotė, neštuvai, ta prasme, uniformos komplektai, visko, ko reikia, ta prasme. Nes parama, kai tu gauni kažkokią paramą, tu supranti, kad tau nereikia naudoti savo vidinius resursus. Ta prasme, tavo gyvenimas tampa lengvesnis. Tai gerai, rekvizitus mes uždėsime, Alfa LT portale galėsite juos rasti tekstiniame šitos laidos variante. Aš irgi raginu remti Ukrainą, padėti ten kariaujantiems, padėti tenai gyvenantiems žmonėms. Ernestai, dabar jau pakalbėkime apie psichologiją. Tas vadinamasis potrauminis streso sindromas. Aš atsiminu, dar ir seniau esu kalbėjęs su kariais, kurie ne Ukrainoje, bet kitur kariniuose konfliktuose, karuose dalyvavę. Ir
kai jie grįžta, ta prasme, praktiškai turbūt kiekvienas karys patiria tą potrauminį streso sindromą ir ten istorijų aš įvairių girdėjęs, kaip namuose į duris šaudo, kaip prasigeria ir panašiai ir panašiai. Kaip yra su tuo? Aš nelabai, kadangi nesu to patyręs, ar pavyzdžiui, jūs dabar turite tą sindromą ar ne? Ar jis ateina tik vėliau? Kaip jūs pasakyti, dabar jūs pakoreguosiu truputėlį, ne kiekvienas, o visi, visi kariai turės posttraumatinį stresą. Iš pirmų, posttraumatinis stresas kaip lyga yra labai individualiai pas visus. Jie gali ten būti po pirmo apšaudimo, gali ten po metų, gali iš vis ten po karo pabaigimo ten grįžti civilinį gyvenimą, po 5 metų jį tiesiog nurausė jam galvą, nes jis ten prisiminė karą. Labai individualus dalykas. Prisiminė, susapnavo. Taip, taip, ta prasme, posttraumatinis stresas, aš irgi jį jaučiu. Ta prasme. Ko tai pasireiškia? Garsai, pavyzdžiui, agresyvus irgi tampi, nes žmonės tave nesupranta. Nu, Lietuvoje jo, Lietuvoje iš vis nesupranta, ta prasme, o Ukrainai tai dar 50-50. Žmonės nežino, iš kur tu grįžai. Aš grįžau, grįždavau iš karo, iš tokių užduočių, kur nu, ne visi grįždavo mano ginklo broliai. Dėl posttraumatinio streso tai jį reikia gydyti. Aš, pavyzdžiui, kai pastebėjau kažkokius posttraumatinius streso sindromus, aš nu, daktariu pasakiau ir mes pradėjome jį gydyti. Dabar tai jau jaučiuosi savo normaliai. O būna tie, kurie jie nesupranta arba tiesiog slepia tą ir nueina, kaip sakome, į kitos raudonosios ribos, kai jau tiesiog reikia paimti žmogų su jėga ir gydyti. Aš esu girdėjęs tokių dalykų, kad, nu, at, pavyzdžiui, net drono tas garsas, ar ne, kad jisai gali iš proto išvaryti žmogų, kuris yra kariavęs. Panašus garsai visi, ta prasme, ten kažkas uždarė duris stipriai, o iš toli tai atrodo kaip kažkoks mažas sprogimas, mašina greit pravažiavo ir tas garsas kaip minus į tave atskrido irgi panašus labai. Ta prasme, yra tokie kaip trigineriai, ten žodžiai arba garsai. Bet net nepaisant visų šitų patirčių, jūs artimiausiu metu grįžtate į Ukrainą. Taip. Kodėl? Tai reikia toliau dirbti, kariauti už idėją. Ta prasme, kol turiu jėgų, ta prasme, išeiti aš visada galėsiu. Ta prasme, pasakyti ne. Aš vis dar jaučiu, kad turiu jėgų ir galiu toliau kariauti. Netgi jeigu, pavyzdžiui, nu, išeis taip, kad aš pavarsiu, aš vis tiek galėsiu, pavyzdžiui, už nugarį tarnybą arba instruktorių tapti, tai irgi galima, ta prasme. Už nugarį tarnybą irgi labai reikalinga. Nes logistika, aprūpinimas, be logistikos aprūpinimo tu nekariausi. Nes kas tau šaudmenis, kur atveš maisto. O kaip jūs galvojat, kiek tų jėgų jums užteks dar? 2 metai ir pabaigos turbūt dar nelabai matyti. Jeigu šiaip kalbėti, kada bus pabaiga to konflikto, tai mes galim truputėlį nueiti į istoriją, kad antras pasaulinis karas irgi ne per metus pasibaigė. Ten Afganistano karas, ten Tarybų sąjungos arba tas paskutinis šiuolaikinis, tai irgi ne per 2, ne per 10 metų ten jie baigdavosi. Ta prasme, karas turi pradžią ir pabaigą. O dabar, aš kaip sakau, va, tikrasis karas prasidėjo. Dabar Ukraina turi savo, ta prasme, pajėgas, ir kurie jau moka kariauti, ir Rusija turi pajėgas, kurie moka kariauti. Ir dabar pažiūrėsim, kas bus stipresnis. Žilvinai, vat, apie potrauminį streso sindromą pakalbėjom, kas liečia karius ar ne, bet šiaip iš esmės karas reiškia ne vieną kartą traumuotą visoje Ukrainoje, net ir tų žmonių, kurie nekariauja, ar ne. Kaip bus įmanoma iš to išeiti, išgyti, jeigu iš viso įmanoma? Laikas, tik tai laikas, nes nebus tokių resursų, kurie Ukrainai galės padėti visus žmonės išgydyti. Tai, kad geriau suprast, nereikia net, sakykime, kario patirties, nereikia net gyventi Ukraino su pastoviu apšaudimu. Netgi aš savanoris, kuris ten praleidęs nemažą laiko kiekį toj Ukrainoje, net aš pats turėjau Lietuvoje tokį momentą, kai atsibundu, vėlgi ten pavargęs nemiegojęs, atsibundu vasarą nuo to, kad Vilniuje kaukia sirenos.
protas po truputį bando atsibūsti. Ir aš tada suprantu, kad tai ne sirenos kaukia, o motociklas. Tiesiog vasara, rytas, kažkas išvažiavo savaitgalį pasivažinėti ir tiesiog nusprendė, kad truputį pagazuos. Tai va, tai vėlgi tai rodo, kiek mūsų protas tam stresui imlus, kiek jisai kaupia, dėliojasi ir taip toliau. Ir taip, daug yra nemalonių dalykų. Vat prieš porą dienų atsibudau naktį, nes lėktuvas tiesiog per žemai skrido. Ir kažkur tai galbūt koks nors net ir ten karinis ar kažkoks. Ir aš jį girdėjau vat, pro savo rajoną, kuriame gyvenu, ir jisai skrenda ir aš galvoju, o čia taip niekad nebūna, o kodėl iš čia skrenda tas lėktuvas, o kas čia dabar vyksta. Tiesiog naktį atsibudau nuo lėktuvo skrendančio. Tai va, tai, o ukrainiečiai visi gyvena jau dalis 10 metų, kai kurie 2 metus tame gyvena. Ir jiem yra nepalyginamai blogiau, nes skirtumas, vat, kaip Ernestas sako, nuo ukrainiečių karių ir, va, pavyzdžiui, nuo manęs ir ukrainiečių, yra tai, kad aš galiu grįžti namo. Tai va tas dalykas nepalyginamai stipriau veikia psichiką, kad tu vis dėlto galėsi grįžti, tu turi kur grįžti, o jie neturi kur grįžti, jie jau ten yra ir juos pastoja sprogdina. Gerai, pabaigai, matau, dar turime 4 minutės, tai abiejų paklausiu to paties klausimo, tai Žilvinai, nuo jūsų gal pradėkime. Koks jūs sakytumėte yra pagrindinis dalykas, ko mes va, čia, kaip sakant, aš ar kita visuomenės dalis, šiltai sėdėdama Vilniuje, kitam mieste Lietuvoje, apie karą nesupranta? Tai, kad mes iš tikrųjų esam mirtingi. Tai, kad mirti gali net niekam nieko nenusikaltęs. Ir kad karas gali prasidėti nepriklausomai nuo to, ar tu manai, kad jis prasidės, ar ne. Ar tai logiška, ar nelogiška. Jis tiesiog gali rytoj pas mus prasidėti. Tai vat, aš manau, tokie esminiai dalykai, kurių ne tik lietuviai, vakaruose apskritai niekas net apie tai net negali, mes tai apie tai daug diskutuojam, kalbamės ir taip toliau, o ten ne. Ir vienas dalykas, ką aš norėčiau pasakyti, dėl kaip mums reikėtų galbūt ruoštis tokiem dalykam, tai vis dėlto visuomenės bendrumo didesnio reikia, didesnės vienybės, būti labiau kartu vienas su kitu, netgi, tarkim, pradėti daryti tokius dalykus, kad eiti susipažinti su kaimynais, jeigu gyveni savo kažkokiam tai naujam rajone ir su jais visai susipažinti, vien tam, kad kažkokio to tragedijos atveju vieni kitus galėtų geriau padėti, žinoti pas ką ir taip toliau. Tai vat mum visuomeniai reikia daugiau bendravimo tarpusavyje ir daugiau sąveikų. Trumpai dar labai, kaip jūs galvojat, socialiniai tinklai pagadino mūsų įsivaizdavimą apie tai, kaip vyksta karas, kas vyksta Ukrainoje ir panašiai? Ne, tai kaip tik labiau mobilizuoja, leidžia bendrauti ir aš pats nuo invazijos pradžios daug pradėjau apie tai rašyti, nes aš, kaip ir minėjau, aš iš komunikacijos srities. Ir atsirado daugybė tokių žmonių, kurie daro tą patį ir tai yra galimybė diskutuoti, suvokti, spręsti tuos pačius klausimus, galų gale kažkokių tai baimių atsikratyti ir taip toliau inspiruoti vieną kitus. Jeigu ne socialiniai tinklai, tai nebūtų jokios paramos tokios Ukrainai. Ir pasaulio net nebūtų paramos tokios Ukrainai, jeigu ne pirmi Bučios kadrai, ne pirmi nužudyti kankinami žmonės, kas pakėlė bangą ir padėjo prispausti vyriausybės tais mitingais visais ir taip toliau. Socialiniai tinklai yra vienas svarbiausių Ukrainos ginklų. Ernestai, kaip jums atrodo, apie ką mums reikėtų labiau pagalvoti, galvojant apie karą, ko mes nesuprantame, ką galbūt galėtume geriau suprasti? Nu, pavyzdžiui, jeigu paimti Lietuvą, nu, suprantam, daug jau žmonių Lietuvai, jau paramą mažiau davo, jie priprato, jie masto, kad karas tai yra kažkas ten toli, neaišku, va, ir jie nesupranta, jeigu karas ateis pas mus, ir bus panašiai kažkas kaip Ukrainui, tai jie supras, kodėl ukrainiečiai prašo paramą. Ta prasme, kol bėda neateis pas tave, tu niekada nesuprasi, kas tai.
Tai realiai reikia tik ruoštis, ruoštis karui. Analizuoti tą patį Ukrainos karą ir ruoštis. Tupsi, jeigu mes pasiruošim, iš to nieko blogo nebus. Gal karo iš vis pas mus nebus. A jeigu mes vis tiek pasiruošim, tai nu, gerai. Nu to blogiau nebus. Taip, šiandien laidoje tiek. Laidos svečiai Ernestas Ruginis ir Žilvinas Svitojus. Labai ačiū jums abiems. Ačiū. Taip pat primenu, kad nepamirškime remti Ukrainos. Karas Ukrainoje, Rusijos sukeltas karas Ukrainoje vis dar tęsiasi ukrainiečiams. Reikalinga ir mūsų, ir visų kitų šalių pagalba. Šiandieną puikiausiai tą išgirdome ir iš laidos pašnekovų. Ernestas taip pat renka dabar paramą. Tuos rekvizitus, kaip ir sakiau, Alfa LT portale rasite. Galite paremti ir su Ukraina kartu iki pergalės. Iki.